Vėžio gydymas yra sunkus ir sukeliantis nepageidaujamą poveikį, juk stengiamasi sunaikinti vėžio pažeistas ląsteles, o šio proceso metu nukenčia ir sveikos ląstelės. Šalutiniai poveikiai yra įvairūs ir priklauso nuo gydymo metodo ir intensyvumo. Be abejo, gydytojai stengiasi, kad nepageidaujamų gydymo poveikių būtų kuo mažiau. Be to, juos irgi galima valdyti, o gyvenimo kokybę gerinti. Onkologiniai ligoniai, kai suserga, jiems tai yra didžiulis stresas. Lygiai toks pats stresas visai šeimai. Ir jeigu iki tol ir nelabai rūpėjo ta sveikata, nelabai žinojo tos medicinos arba priemonių savo padėti, tai susirgus onkologinė liga įsijungia ne tik pats ligonis, bet ir visa šeima į tas paieškas, ką jie patys gali padaryti. Specifinį gydymą, aišku, mes skiriame, jau čia jau nieko nepakeisi, bet pagalba savo yra tikrai galbūt netgi labai reikalinga, naudinga, mes ir skatinam, kad žmonės pagerintų savo ligos simptomus, savo geresnį vaistų toleravimą, gydymo toleravimą, mažiau pašalinių reiškinių. Tačiau gydytoja pabrėžia, kad jokia vaistažolė nėra nekalta ir reikia gerai žinoti, kaip ir kada ją galima vartoti. Neišimtis ir ugniažolė, kuri yra nuodinga, todėl turi būti vartojama tik saugiomis dozėmis. Šiai dienai vienas iš populiarių yra tas ugniažolės preparatų. Iki šiol, prieš kelis metus, tai didžioji dalis ligonių gerdavo tos raugus. Tai irgi matydavom visokių dalykų su tais naminiais gaminiais tokiais. Nes mes nežinom, kokią dozę, ar tu ugniažolės įdėjai pusę šaukšto, ar tu įdėjai 5 šaukštus, visi galvoja, kad daugiau yra geriau, bet taip nėra. Ugniažolę geriausia vartoti su kitais augalais, pavyzdžiui, medetka, gysločių. Tuomet sustiprinamas ugniažolės poveikis vėžiui ir apsisaugoma nuo ugniažolės nuodingojo šalutinio poveikio. Fitoterapeutas Juozas Ruolė kartu su Nacionalinio vėžio instituto fitoterapijos laboratorija ir sukūrė specialiosios medicininės paskirties maisto produktą Lidonium, kuris skirtas sergantiems onkologinėmis ligomis mitybai reguliuoti esant susilpnėjusiam ląsteliniam imunitetui. Selenas, metioninas, cisteinas ir gysločio sultyse ekstrakte bei medatkų ekstrakte ir ugniažolės ekstrakte esančios medžiagos, suprantamai pasakysiu taip, jeigu jų koncentracija kraujuje pastoviai būdi gera, tai navikui atsinaujins labai apsunkintos galimybės. Juose esantys alkaloidai nukarpo virvutes, ant kurių vėžio laikosi branduoliai. Ir žmogų eiga naviko atsinaujinimui užkertamas gyslotyje medatkuose esančių medžiagų pagalba, prieš uždegiminį stovis, aplink navikus, aplink buvusius guolius navikų. Gerbiamieji, derinyje su chemoterapija, chemoterapijos metu nevartokit lidonium, jį vartokit laikotarpyje po saugaus naviko pašalinimo, chirurginių būdų, chemoterapijos, švitinimo metu. Ten tikrai labai daug, aš net negalėčiau pakartoti, kiek ten įdėta žinių, kiek farmakopėjinių visokių ten dalykų įdėta, kad būtų ir sąveika, ir pašaliniai reiškiniai. Ten, sakau, po to pokalbio, tai aš irgi, kadangi to parašymo man tokio farmacinio neužtenka, tai man, žinot, įtikino, kad vis tik tai tie dalykai yra realiai veikiantis. Ir aš namie daug problemų įsisprendžiu, sakau, augaliniais, tai aš dabar kuo toliau, to labiau tikiu, kad tikrai galima bent jau gyvenimo kokybę pagerinti šitais dalykais. Neseniai atliktas tyrimas parodė, kad Lidonium labai gerai vertina daugiau kaip pusę įvartojusių apklaustųjų pacientų. Net 66% visų apklaustųjų nurodė, kad pavartojus Lidonium sumažėjo vėžio progresavimas, daugiau nei trečdaliui pacientų sumažėjo silpnumas, nuovargis ir trečdaliui pagerėjo kraujo rodikliai. Taip pat pacientai nurodė, kad sumažėjo pykinimas, sąnarių, prostatos, šlapimo pūslės, krūtų skausmas. Ypač džiaugiuosi, kad turiu 15 metų vartojančius ugniažolės preparatus žmonės, gyvus, vieni pasveikia, kiti navikai gyvi, bet ir jie gyvi. Tad rezultatai parodė apklausa, kad apie 60% žmonių, pas 60% žmonių sumažėja markeriai, tai yra specialūs baltymai, kurį vėžys įskiria, sumažėja ląstelių dauginimasis nekontroliuojamas. Lidonium sudėtyje mes rasime medatką, gysloti, ugniažolę, amino rūgštis bei antioksidantą seleną. Lidonium rekomenduoju vartoti suaugusiems ir vaikams vyresniems nei 12 metų.
ir vartoti reikėtų po vieną tabletę du kartus į parą, 5-10 minučių prieš valgį ir užsigerti pusę stiklinės vandens. Vartoti reikėtų ne trumpiau kaip 6 mėnesius. Pirmus metus po vėžio gydymo rekomenduojamas 12 ciklų kursas, antrus trečius metus 6 ciklų kursas, vartojamas 21 dieną. Po to rekomenduojama daryti 7 dienų pertrauką.